Labiausiai mokykloje nemėgau lietuvių kalbos. Su kraupu prisimenu lietuvių kalbos kontrolinius, rašinėlius, skaitinius. Prasilenkdamas ir šiandien gatvėje su lietuvių kalbos mokytoja, nustėra šiurpas. Ir tikiuosi, kad jinai šito video nepamatys. Tačiau išvažiavęs į užsienį, nepaisant visų vaikystės lietuvių kalbos sukeltų traumų, gimtąją kalbą atradau iš naujo. Ypatingai smagu buvo garsiai lietuviškai riebiai keiktis investicinio banko salėje, kuomet kolegos anglai negalėdavo suprasti, kas vyksta, o man buvo žiauriai smagu turėti kažką savito. Labai smagu būdavo grįžus namo kalbėti su vaikais lietuviškai. Ypatingai smagu buvo sugrįžus į Lietuvą, bendrauti lietuviškai, įtikinėti lietuviškai, derėtis lietuviškai, politikuoti lietuviškai, pyktis ir dėkoti lietuviškai. Todėl šiandien labai norėčiau padėkoti visiems, kurie kovoja už laisvę būti lietuviu, kalbėti lietuviškai ir svarbiausia, šypsotis. Ačiū.